Jeigu jūs pasiliksite šitoje žinioje apie išgydymą, jeigu leisite Dievo žinioje apie išgydymą, kurią nagrinėjome su jumis jau tiek laiko, ištirpti jūsų sieloje, persmelkti jūsų mąstymą, paveikti jūsų emocijas, jūsų valios sprendimus, tai jūs būtinai matysite vaisių. Patarlių 4.22 sako, kad žodis yra gyvenimas tiems, kurie jį rado, ir sveikata visam jų kūnui. 107 psalme 20 eilutė sako, jis siuntė savo žodį ir išgydė juos ir išlaisvino juos iš visų jų pražūčių, iš visos pražūties. Iš pražūties, kuri yra bet kur, bet kokioje gyvenimo srity. Aš jums sakau, geriausia, ką jūs galite padaryti savo sveikatos atžvilgiu, tai nuolat ir pastoviai naudoti taip vadinamas Dievo žodžio piliulės. Valgykit žodį, valgykit Dievo žinią apie sveikatą. Kaip jūs kažkam suskaudat, griebėtės tabletės nuo skausmo, griebkitės Dievo žodžio tabletės gerai. Nes Dievo žodžio tabletė padarys tai, ką jis sako, ji atneš sveikatą visam tavo kūnui. Ir šią paskutinę savaitę mes kalbėjome apie skirtumus tarp to, kad galima tiesiog naudotis dieviškų išgydymų, kas yra nepaprastai gerai ir į ką mes turime teisę, bet taip pat galima gyventi dieviškai sveikatai. Be abejo, nėra blogo būdo išgyti. Išgyti reikia greitai ir išgyti visada yra gerai. Bet greičiausiai sutiksite, kad dar geriau yra gyventi taip, kad net nesusirgi. Ir aš, remdamasis Dievo žodžiu, esu užtikrintas, kad mes esame pašaukti tokį gyvenimo lygį, kai net nesergame. Bet kaip ir viskas Dievo karalystė, tie dalykai neįvyksta automatiškai. Jeigu tu to nežinai, tu savo vidiniam akim nematai tokio gyvenimo rezultato, vadinasi, tu į jį ir nenueini. Nes tu tikėjimo negali gauti arba paimti to, ko tu tikėjimo nematai. Dievo pažadai tavo gyvenime netaps tavo paties patirtimi ir realybė, jeigu tu tikėjimu jų nesieksi. Ir taip, paskutinių pamokų metu aš dalinausi dalykais, kuriuos daugeliui tokių normalių krikščionių yra sunku nuryti. Ir taip yra todėl, kad žmonės yra įpratę gyvenimo normą laikyti visai kitus dalykus. Jiems normalu yra gyventi tokį gyvenimą, kokį gyvena visi aplinkui normalų žmonės. Visi serga, visi kenčia nuo tam tikrų sveikatos pakitimų senstant ir taip toliau. Ir žmonės tai mato savo ateityje. Jie su to susitaiko. Tai jiems yra normalus gyvenimas ir jie į tai eina. Aišku, aš dabar negaliu apžvelgti visų priežasčių, kodėl žmonės taip priešinasi tokiai gerai žiniai, kad tu gali gyventi dieviškai sveikatai, bet jie patikėkit priešinasi. Jie aktyviai kovoja prieš šitą žinią, sakyčiau taip. Jie tiesiog nori pasilikti savo teisę būti nelaimingi, silpni, nieko negalintis ir sergantis. Ir mes jau skaitėme Mato 11.12, kad nuo Jono Krikštytojo laikų Dievo karalystė kenčia prievartą arba yra grobiama, čia kaip kas verčia. Ir stiprieji grobia ją jėga. Ir mes jau vakar kalbėjome, kad norint, kad Dievo karalystės realybė taptų ir tavo asmeninė realybė, kad tu ją patirtum, tau reikia turėti va tokią nuostatą. Tu turi būti agresyvus, nesusitaikyti ir kovoti su viskuo, kas priešinasi Dievo pažado įvykimui tavo gyvenime. Pas tave turi būti tokia nuostata. Aš nekenčiu ligos. Aš nesusitaikau su liga. Aš jos netoleruoju. Man priklauso gyvenimas sveikatoj. Liga yra priešas. Ir aš elgiuosi su ja kaip su priešu. Aš ją varau lauk greitai. Ir aišku, tai tinka ne tik lygai, tai tinka bet kokiam vidutiniškumui, kompleksams, savęs matymui nevykėlių ar gyvenimo auka, suprantate. Mes visų pirma turime atpažinti, kas yra Dievo darbas, kas yra priešo darbas. Ir priešo darbų reikia nekęsti ir aktyviai kovoti prieš, aktyviai priešintis. Jeigu tu susitaikai su aukos pozicija, kad tu esi vargšas, tu nieko negali padaryti, tai tu niekada neišlipsi šitos aukos pozicijos.
Žiūrėk, tai neįmanoma būti vienu metu ir auka, ir nugalėtoju. Tau reikia pasirinkti kažką vieną. Ir dar kartą noriu paklausti, pasitikrink, kas yra tavo gyvenimo norma. Nes tai, kas yra norma, apsprendžia tai, ką tu priimsi. Ir kol liga ir visoks toks nelabai vykęs gyvenimas yra tavo gyvenimo norma, kol tu tai toleruoji, tol taip ir bus. Nepriklausomai nuo to, kad tau nepatinka taip gyventi. Efeziečiams 4:26. Pykite, tačiau nenusidėkite. Tegul saulė nenusileidžia ant jūsų įtūžio. Ir taip pat neduokite vietos velniui. Ir tradiciškai šita rašto vieta yra aiškinama taip, kad Dievas žino, kad mes esame tik žmonės, esam silpni ir netobuli, dažnai supykstame, dažnai susinervuojame. Ir Dievas, nu kaip ir leidžia mums pykti, bet visą tai mes turime išpažinti jam prieš saulę nusileidžiant, tai yra, kol užmiegame. Turime tiesiog pasakyti, Dieve, taip aš nusidėjau, aš supykau. Bet ne apie tai čia yra kalbama. Žiūrėkite, čia sakoma, kad pykite, bet nenusidėkite. Ką tai reiškia pykti, bet nenusidėti? Kas pyksta, bet nenusideda? Dievas. Čia kalbama apie dievišką pyktį, apie dievišką tai įsiūtį. Kiekvienas žmogus turi gebėjimą pykti. Kiekvienas gali pykti ir pyksta. Ir aš manau, kad vieni iš mūsų yra labiau išlavinę šitą sugebėjimą, nes dažniau jį naudoja. Ir aš manau, tai yra iš Dievo. Gebėjimas pykti yra iš Dievo. Todėl, kad pats Dievas pyksta. Raštas ne kartą sako, kad Dievas pyksta. Ir duoda mums pavyzdžių, dėl ko ir už ką jis pyksta. Pavyzdžiui, paskaitykite Jono 2:15, Morkaus 11:15-7, kaip Jėzus supyko, pamatęs, kad šventykla pasistatė stalus pinigų keitėjai. Ta prasme, žmonės ateidavo į šventyklą, šventykloje reikėdavo paukoti ritualines aukas ir toms aukoms reikėdavo įsigyti įvairių dalykų. Ir galbūt ne visi atsineždavo iš kito Izraelio miesto ar kito Izraelio krašto, nu tai, ko reikia aukai. Todėl šalia šventyklos būdavo, kaip sakant, tokios kaip mini parduotuvės, kur žmonės įsigydavo tai, ką reikia atnašauti. Ir ten, aišku, kaip buvę, kaip nebuvę, buvo tokie pinigų keitėjai, tai yra būtų valiutos keitimo centrai. Ir sako, jie taip praktiškai žiūrėjo visą tą reikalą, kad net pačioj šventykloj pasistatė savo staliukus, kur keisdavo pinigus. Kad žmonėms būtų patogiau, na ir jiems būtų patogiau. Ir mes matome Jėzaus reakciją, Jėzus dėl to supyko, Dievas dėl to supyko. Ir supyko taip, kad sako, nusivijo botagą. Ir nusivyti botagą reikia šiek tiek daugiau negu ten pusę minutės, vadinasi, jis žinojo, ką jis daro, tai nebuvo tiesiog emocija. Ne, jisai sąmoningai žinojo, ką daro, jisai žinojo, kam jis vietą botagą, žinojo, kad tuo botagu jisai naudosis, vis lauk tos pinigų keitėjos. Ir jisai jos, kaip sakant, išvėjo lauk, išvartė stalus. Ir Jėzus tai padarė du kartus. Tai apie daug ką kalba. Ir žiūrėkite, antrą kartą jis tą patį pakartoja, praėjus 3 metams, tai yra pačioje savo tarnavimo pabaigoje, sako, jis įėjo į šventyklą po 3 metų, pirmą kartą tai padarė, praeina 3 metai, apsižvalgė šventyklai ir vėl pamatė pinigų keitėjus. Ta prasme, situacija nepasikeitė. Jis pamatė, kad situacija nepasikeitė. Ir ne tą pačią dieną, bet kitą dieną padarė tą patį, ką darė ir pirmąjį kartą. Ką tai reiškia mums? Tai reiškia, kad Jėzus suplanavo veiksmą ir jis galvoja apie tai. Jis galvoja apie tai vieną dieną, naktį ir kitą dieną įvykdė. Taigi galime sakyti, šitas Dievo pykčio aktas buvo suplanuotas ir buvo labai sąmoningas. Štai kaip atrodė Dievo pyktis ir kai jis visgi išvijo pinigų keitėjus ir išvartė jų stalus, jis pasakė, mano namai bus vadinami maldos namais visoms tautoms, bet jūs padarėte šituos mano namus plėšikų landinę. Na žiūrėkite, Dievas aiškiai pyko, kad jo namai, jo buveinė yra naudojama ne pagal paskirtį. Ir čia vėl būtų galima pagalvoti, kas šiandien yra Dievo namai. Tu šiandien esi Dievo namai, Dievo bažnyčia yra Dievo namai. Ir kai tu savo vidų, savo vidinį gyvenimą, kaip sakant, leidi okupuoti tiems plėšikams, Dievas pyksta ant to.
Ir aišku, pasakysiu, kad šiandien daugybė krikščionių pats tas faktas piktina. Pyktis yra nuodėmė. Pyktis visada blogai. Tu negali pykti. Jėzus buvo geras, Jėzus buvo avinėlis, jis buvo mielas, švelnus, nuolankus, jis balso prieš nieką nepakėlė. Jis tik ėjo, darė gerą, visiems sakė taip, šipsojosi ir taip toliau. Bet pakartosiu, mes visi turime gebėjimą pykti, kadangi pats Dievas pyksta. Efeziečiams 6:12. Bet mes kovojame ne su kūnu ir ne su krauju, bet su valdžiomis, jėgomis ir šio pasaulio tamsybių valdovais. Prieš dvasinę nešvarą kovojame. Taigi čia aiškiai parašyta, kad mūsų kova yra iš tikrųjų ne su žmonėmis. Netiesiogiai prieš žmonės mes kovojame. Mes kovojame prieš tą dvasinę nešvarą, prieš tą dvasę, kuri veikia per žmonės. Kitaip sakant, tu turi pykti ant šetono, tu turi pykti ant tamsos. Ir kadangi vienas iš tamsos darbų, tiesioginių tamsos darbų, kaip jis pasireiškia žmogaus kūne, yra liga, mes turime nekęsti ligų. Ir mes turime aktyviai prieš jas kovoti. Štai kodėl laiške Efeziečiams Paulius pasakė, pykite, bet nenusidėkite. Ir sako, tegul saulė nenusileidžia ant jūsų pykčio, tai reiškia, kad nekęskite velnio, pykite ant velnio, ant tamsos darbų ir neleiskite, kad tas jūsų pyktis kaip saulė nusileistų, ta prasme, kad jis pasibaigtų. Nesusitaikykite su tuo, ant ko reikia pykti. Netoleruokite priešo darbų, neprimkite jų kaip normos, pykite ant jų. Ir jeigu tu pats savyje nežadinsi šitos nuostatos, suvokdamas, kad tokia nuostata yra Dievo valia, nuburbuliuosi, nugrimsi į dugną, ir tos visos bėdos, tos visos lygos, jos tave užvaldys. Tu laikysi tai normaliu dalyku. Visigi serga. Tai yra normalu. Ir savaime suprantama, kad tai liečia ne tik sveikatą. Mes turime nekęsti visko, kas yra iš velnio. Visų velnio darbų. Absoliučiai visų. Ir negalima su to susitaikyti. Tai gali būti velnio veikla santykiuose, velnio veikla tavo charakteryje. Tai gali būti tai, kad tau yra kliūdoma įvykdyti Dievo valią, išpildyti Dievo tikslus. Tai gali būti finansiniai dalykai ir taip toliau. Ir nekęsti, bet netoleruoti velnio darbų reikia nuo pat pradžių. Nuo to, kai yra jie užuomazgoje, kai tik prasideda. O ne tai, kai jau išaugo maždaug į vėžę ir kažkokį tai ten susirgimą, kuris yra nebesuderinamas su gyvybė. Ir va tada tai tu supyksti, va tada tu pradedi nekęsti. Nekęsti reikia nuo pradžios. Aš asmeniškai niekada nesirgau artritu ir nesu patyręs, ką tai reiškia, bet man teko melstis už labai daug žmonių, kuriuos kankina šita liga. Ir šiandien aš suprantu, kad artritas nėra tai, kas atsitinka per vieną dieną. Kas tave tiesiog užklumpa, tave žmogus vat, vakarė nuėjo gulti, o ryte atsibunda visas artrito susuktas. Ne taip yra. Tai prasideda nuo mažų dalykų. Tai prasideda nuo vieno sąnario kokio nors, nuo vieno piršto. Ir va čia reikia kovoti, čia reikia nesusitaikyti. Bet žmonės taip negalvoja, nu ką reiškia vienas ten pirštas, vienas sąnarėlis, nu ašgi galiu gyventi. Ir jie leidžia tam būti savo kūne ir po to ta liga, jinai nepasitraukia, supraskite, ji pradeda okupuoti tavo visą kūną. Ir dažniausiai viskas baigėsi dideliais skausmais ir gyvenimu invalido vežimėlėje. Taigi tai, ką tu toleruoji, tai, kam tu leidi būti, tai tavo kūne ir tavo gyvenime ir bus, ir auks, ir plėsis, ir klestės. Prieš keletą metų aš tiesiog atsukinėjau stiklainį ir man taip sugėlė riešą. Nu, tai buvo toks skausmas, kokio nebuvau dar pažinęs, ta prasme, aš nežinojau, kas tai yra. Ir gali būti, kad tuo metu velnės bandė instaliuoti į mane artritą ar kažką panašaus. Ir ką jūs galvojate, aš padariau? Ne, aš nebepasakiau, kas nors kitas, padėkite, prašau man atsukti stiklainį, nes aš negaliu, man vat skauda ranką, kaip tai darau, tą judesi. Ne, aš pradėjau mersis kalbom, aš pradėjau sakyti, kaip turi būti. Ir dar tyčia kokį 100 kartų su tą pačią ranką skaudančią, sukinėjau stiklainio dangtelį. Aš nesusitaikiau su tuo skausmu. Ir kadangi iš karto, tą kartą, aš nugalėjau, aš pasipriešinau, nesusitaikiau, viskas dingo.
Aš noriu jums pasakyti, kokia turi būti nuostata. Netoleruokit jokios velnevos, jokio nuodo, jokios pradžios. Žmonės pakenčia sezoninius peršalimus, sezoninę alergiją, visokius tokius dalykus, su kuriais jie moka gyventi. Bet jūs supraskite, jūs leidžiate jiems būti savo kūne. Ir jie norės vis daugiau ir daugiau vietos. Jūs turite kažkur nubrėžti liniją, taškas, pabaiga, nežingsnio daugiau. Ir jeigu tu šiandien vat negali nubrėžti tos linijos ir tikėjimu nestovi ir nelaimi mažose dalykuose, galbūt tai galvos skausmas, galbūt tai tas pats peršalimas ar šiaip kažkas tokio, iš kur tu ištraukiai, kad tu tikėjimu nugalėsi žarnyno vėžį, kepenų cirozę ar kažkokius kitokius dalykus? Mes turime lavinti save tikėjimu užkovoti mums skirtą žemę. Ir tai reikia daryti, daryti dabar savo situacijose, nuo mažų dalykų. Bet daugelis tikinčiųjų kaip galvoja, ai, gyvensiu kaip gyvenasi, nes taip yra lengviau ir paprasčiau, o jeigu kažkas tokio baisaus atsitiks, žinau, kam paskambinti, va tas meldžiasi už išgydymus, anas meldžiasi už išgydymus, na va, jie pasimels ir aš išgysiu. Na ir ką tai reiškia tokia pozicija? Tai reiškia, aš neprisimu atsakomybės už savo gyvenimą. Jeigu prie manęs prisiliukino peršalimo simptomai, pradė kažką ten skaudėti, galvą ar ką nors, aš žinokit, stoviu ir kovoju ir meldžiuosi, lygiai taip pat lyg tai būtų vėžys. Aš nekenčiu ligų. Į jos yra iš velnio. Ir tai yra dievo rūšies pyktis, tai yra dieviškas pyktis, nes dievas nekenčia ligų, kadangi liga yra iš velnio. Jėzus Kristus netoleravo tų monetų keitėjų savo šventykloje, netoleravo, jis juos išvarė. Ką savo gyvenime šiandien toleruoji tu, ko tu neišvarai? Su kuo tu sugyveni? Ir sekant rašto vietą ir sako tiesiai šviesiai, neduokite vietos velniui. Tai reiškia, kad jeigu tu susitaikai, jeigu toleruoji mažus dalykus, nu kažkaip tu gali su to sugyventi, tu gali tai pakęsti, tavęs tai kažkaip neužmuša. Labai smarkiai tai šiandien dar netima tavo gyvenimo kokybės, žinai ką tu darai? Tu duodi vietą velniui. Ir po to nesistebėk, kas vyksta. Tu galvoji, kad velnis yra kažkoks kuklus, susiprantantis, kad jis sėdės kampe, kuriame tu leidi jam būti savo gyvenime. Ne. Jisai dar vieną pėdą, antrą pėdą, trečią pėdą, žingsnis po žingsnis, jisai užkariaus tave. Todėl, kad jo toks tikslas yra. Tave sunaikinti ir pražudyti. Ir negi tu galvoji, kad vat, tikėjimas veikia taip. Nu, nieko tokio, peršalimus tai aš galiu pakęsti, galvos skausmą galiu migreną pakęsti, alergija, nu ką, visą gyvenimą sergu, nieko tokio. Bet vat, pavyzdžiui, jeigu ateis, tai jau vėžys, tai čia jau blogai, čia jau reikia susiimti, reikia tikėjimu jį išvaryti. Taip tai neveikia. Jeigu tu neišvarai mažesnių dalykų, kaip išvarysi didesnius, tu nemoki jų išvaryti. Jeigu tu nematai pergalės mažesniuose dalykuose, tu nesi užtikrintas, kad tu ją gali turėti iš viso. Ką aš noriu pasakyti? Daryti sprendimą reikia dabar. Naudoti tikėjimą reikia dabar. Dabar reikia nuspręsti, kas yra normalu, kas nėra normalu. Ką tu toleruoji, o prieš ką kovoji. Romiečiams 12:9. Tegul jūsų meilė būna neveidmainiška, ta prasme, nesimuliuokite mylėdami. Tegul meilė būna nuoširdė ir tikra. Šalinkite to, kas yra pikta, ir linkite prie to, klijuokitės prie to, kas yra gera. Ir tai yra, kaip žinome, Naujasis testamentas. Ir čia aiškiai pasakyta, venkite to, kas yra iš piktojo. Venkite to, kas yra bloga. Venkite to, kas yra pikta. Nu, čia nepasakyta, kad jeigu šiek tiek yra blogio, šiek tiek yra to, kas pikta, tai toleruokite. Pakęskite. Galite sugyventi, na tai ir sugyvenkite. Venkite to, kas yra blogis. Venkite blogio. Liga yra blogis. Liga yra iš piktojo. Ligos reikia vengti vienareikšmiškai. Ir aš esu tikras, kad viena iš didžiausių priežasčių, kodėl mano išgydymų tarnavimas yra toks sėkmingas,
Ir šita mano gyvenimo sritis yra sėkminga. Todėl, kad aš tikrai, aš nekenčiu ligos, aš nekenčiu visų ligų, aš jų nekenčiu. Man nepatinka sirgti, man nepatinka blogai jaustis, aš netoleruoju jokių susirgimo formų, jokių lengvų ligų, jokių įžangų į ligas, jokių. Ir tikrai daug gaunu pastabų, kad aš čia labai esu radikalus, labai kraštutinis, kad žmogus negali taip savęs kontroliuoti. Žmogus negali kontroliuoti to, kas atsitinka jo gyvenime. Liga toks dalykas, nežinai, kada susirgsi. Bet aš jums pasakoju, kaip aš gyvenu. Aš remiuosi Dievo žodžiu ir aš taip gyvenu ir mano gyvenimas kalba už save. Aš atsisakau sirgti, kadangi man tai nepriklauso. Ir jeigu jau kartais kokia liga prisartina prie manęs, o kelis dešimtmečius to net nebuvo, aš ją varau lauk iš karto, jokios tolerancijos. Ir galiu pasakyti, ne visada taip gyvenau, nes kai buvau vaikas sirgdavau, kaip ir visi vaikai. Būdavo sezonės ligos kaip ir visada. Neidavau į mokyklą dėl ligos. Bet kai aš susipažinau su to, ką kalba Dievo žodis ir pradėjau tai praktikuoti, aišku, ne iš karto, žingsnis po žingsnio, bet aš pradėjau matyti, kaip tie dalykai veikia, kaip veikia dieviškas išgydymas. Ir dabar, kaip jau sakiau, praėjo ne vienas dešimtmetis nuo paskutinio mano negalavimo. Man net neskauda galvos. Aš netoleruoju tokių dalykų, aš jiems neleidžiu būti. Ir šiandien aš turiu tokį iššūkį, aš kovoju dėl savo regėjimo. Ir jeigu pamatytumėt, kokia yra mano Biblija, yra atspausdinta gan smulkiu šriftu. Ir taip aš ją skaitau, galiu skaityti, nors anksčiau aš geriau matydavau raides. Bet žinot, aš nesusitaikau su tuo. Aš stoviu tikėjime, kadangi parašyta, kad Mozė buvo 120 metų ir puikiai matė. Vadinasi, aš tai galiu turėti. Aš nepriimu kaip normos regėjimo silpnėjimą. Taigi, aš šiandien dar nepasiekiau savo tikslo, aš esu procese. Bet aš tiesiog noriu pasakyti, aš nesusitaikau su tuo kaip su normaliu dalyku. Taigi pabaigai noriu pasakyti jums, kad jums reikalinga nuostata. Nuostata padės jums laimėti. Jūsų nuostata turi būti tokia, aš nekenčiu ligų. Ligos man nepriklauso. Va tokia yra kovotojo, to, kuris nugali nuostata. Pažiūrėkime, ką sako patarlių 8.13. Viešpaties baimė reiškia nekęsti pikto. Iš didumo, arogancijos, piktų kelių, tai yra pikto gyvenimo būdo, ir iš didžių, besigirinčių lūpų aš nekenčiu. Taigi žiūrėkite, Senajame testamente aiškiai pasakyta, kad jeigu tu skai, kad tu bijai viešpaties, tai tavo gyvenime atsispindi iš to, kad tu nekenti pikto. Tu nekenti to, kas yra pikto, jeigu tu tikrai bijai viešpaties. Tiek daug tikinčių žmonių gyvena ir pas jos nėra to dalyko, kad jie nekestų pikto. Jie toleruoja pikto. Toleruoja blogį, jie yra prie to pripratę. Kol tas blogis visai jų neužmušo, jie labai paprastai jį toleruoja. Vadinasi, jie negyvena Dievo baimė. Mes užaugom tokioje visuomenėje, kurioje, kaip sakant, karaliauja, tai kas yra pikta viešpaties akyse, tai kas yra blogis. Mes aplinkui nuolat matome žmonės, kurie elgiasi priešingai, negu Dievo žodis sako, kurie laužo visas dieviškos moralės normas ir mes prie to esame pripratę, mes su to susitaikome. Pažiūrėkite, kas darosi politikoje. Klausimas, koks turi būti mūsų požiūris, mes turime nekęsti to, kas yra pikta. Bet kai žmonės ilgai gyvena kokioj nors terpiai, jie atbunka tam, ką nuolat mato, ką nuolat patiria. Ir mūsų tie vidiniai pojūčiai jau yra tokie atbukinti. Mes nebereaguojame į melą, į pyktį, į ištverkimą. Mes jų nebeatskiriame. Ir šiandien Amerikoje yra projektai, kritinė rasių teorija ir taip toliau, kur šitų projektų steigėjai ir propaguotojai viešai kaltina Amerikos įkūrėjus, Amerikos tėvus, kadangi jie laikė vergus. Kad tai yra baisu, jie buvo vergvaldžiai, jie buvo rasistai. Visos tos jų propaguojamos tiesos buvo blogis, kadangi jie drįso turėti vergus. Bet kažkaip šitie žmonės praleidžia pro akis faktą, kad Džordžas Vašingtonas kreipėsi į tuo metu Britanijos karalių, kol dar Jungtinės valstijos nebuvo atsiskyrusios nuo Didžiosios Britanijos, prašydamas leidimo panaikinti vergystę Amerikos kolonijose, suprantate?
Džordžas Vašingtonas matė vergystę kaip blogį ir darė viską, ką galėjo, kad jį panaikintų. Bet į tai yra žiūrima pro pirštus. Tais laikais visi turėjo vergų. Tai buvo gyvenimo norma. Taigi Džordžas Vašingtonas norėjo panaikinti tą dalyką kaip vergystę, bet Virdžinijos kolonijoje net paleisti vergus savo norų buvo nusikaltimas, tai buvo prieš įstatymą ir pagal įstatymą teisėtai to padaryti nebuvo galima. Tu būtum kaltas. Jis vergus paveldėjo iš savo tėvų, nu kaip namus paveldė, kaip nuosavybė. Ir kreipėsi į Britanijos karalių, kad galėtų kažką padaryti, nes pagal įstatymą to padaryti buvo neįmanoma. Bet žinot, galiu tai pasakyti iš kitos pusės. Va tais laikais, kai buvo kuriama Amerika ir galiausiai Jungtinėse valstijose buvo panaikinta vergystė, kas žinote, kas nežinote, visgi tai buvo iškovota šita laisvė. Tais laikais nebuvo propaguojamas, nebuvo populiarus abortų darimas, o pas mus šiais laikais kas vyksta? Legalizuojame abortai. Ir žinote, aš taip manau, kad abortai yra blogiau už vergystę, nes abortas nužudo iš karto. Vergystė žmogus bent jau yra gyvas. Jeigu galima tai palyginti. Ir šiandien Amerikoje yra abortuojama daugiau negu 63 milijonai vaikų. Tai yra 63 milijonai žmonių per metus yra minusuojami vien iš Amerikos. 63 milijonai žmonių, ar jūs galite pagalvoti apie tai? Ir aš manau, kad gali būti taip, kad po kokių nors ten 200 metų žmonės, skaitydami istoriją, kaip mes gyvename, skis dieve, tie žmonės buvo barbarai, jie buvo laukiniai, jie leido abortus. Jie leido žudyti vaikus. Taigi, Džordžas Vašingtonas paleido savo vergus į laisvę, kai tik galėjo tai padaryti. Ir net iškovojus nepriklausomybę Amerikai, dar užtruko laiko, kad žmonės išleistų įstatymus, kad būtų galima paleisti vergus pagal įstatymą, kad tai būtų teisėta. Taigi aš noriu pasakyti, kai mes gyvename visuomenėje ir matome kažkokius dalykus nuolat ir visada mes atbunkame jiems, ta prasme, mes susitaikome. Ir ta karta, kurioje augo mūsų Amerikos tėvai, jie visi turėjo vergų. Vergystė tada buvo gyvenimo norma ir žmonės tai nereaguodavo kaip blogi. Nors tai savaime suprantama buvo blogis. Ir aš nežinau, greičiausiai buvo galima tą vergystę išguiti kažkaip anksčiau ir greičiau, negu tai padarė mūsų Amerikos tėvai. Bet žinote, labai lengva sėdėti ir po 250 metų maždaug žiūrėti ir skaitę, jie tą padarė ne taip, jie aną padarė ne taip. Klausimas, kaip mes būtume pasielgę. Ir pasakysiu, jie augo visuomeniai, kur vergystė buvo normalu. Lygiai taip pat, kaip ir šiandien žmonės išauga visuomenėse, kur, sakysime, buvo įprasta toleruoti socializmo ar komunizmo idėjas. Ir pamėgintų žmogui pakeisti mąstymą per 5 minutes. Socializmas yra absoliučiai velniška teorija, yra visiškai priešinga evangelijai, bet daugybė krikščionių gyvena, o jų mąstymas yra persmelktas tom teorijom, suprantate? Ir jie net nesupranta, kad tiki ne to, ko reikia, nesupranta, kaip tai jos riboja ir nuodija, nes yra įpratę taip galvoti, būti tokioje visuomenėje. Kas yra socializmo esmė? Tai yra pavydas. Pavydas, kad kiti turi daugiau negu tu. Ir sprendimas yra toks, atimkime iš tų, kurie turi daugiau ir įsidalinkime, ir tada viskas bus gerai. Bet mes matėme, kaip realybėje veikia toks valstybės valdymo modelis. Nuskursta visi. Taip jie atima iš tų turtingų žmonių, išsidalyja ir visi gyvena skurdžiai. Tiesiog sekasi tai mažai viršūnėliai, kuri yra valdžioje ir kuri turi didelius pinigus, gerus namus. Laiko turtą savo rankose, važinėja į užsienį gyventi, o visi kiti, kaip sakant, gyvena tik tam, kad juos išlaikytų. Štai jums ir lygybė. Toks visuomenės modelis absoliučiai nepasiteisina. Ir kadangi mes visi augome visuomenėje, kurioje sirgti yra normalu, peršalti yra normalu, 2 kartus per metus sirgti gripu yra normalu ir daugybė kitų dalykų yra normalu, mes esame jiems atbukę. Mes tų dalykų net nebepastebime, kad jie yra blogis, kad jie yra išpiktoje ir kad prieš juos reikia kovoti. Ir iš tikrųjų, galvos skausmui, bet kokiai tokiai nerimtai lygai, reikia priešintis lygiai taip pat, kaip ir pagundimui svetimauti, pagundimui nusidėti. Ir jūs galvojat, kas čia dabar, koks yra ryšys tarp galvos skausmo, pagundimo permegoti su draugo žmona. Tiesioginis ryšys, kadangi ir tai yra ne iš Dievo.
Tai nėra iš Dievo. Tu turi priešintis tam, kas yra iš piktojo. Taip raštas sako. Ir aš suprantu, kad žmogiškai žiūrint, tai čia nesulyginami dalykai, sakysime, būti neištikimu su toktiniui ar ten sirgti kokią nors ligą, bet aš jums noriu pasakyti, kad tai yra iš to paties šaltinio. Tai yra ne iš Dievo, tai yra skirta apvogti mus, tai yra skirta sunaikinti mūsų gyvenimą ir mes negalime su to susitaikyti. Ir kai žmonės man sako, bet mes negalim kontroliuoti to, kas vyksta kūne, kaip aš galiu kontroliuoti, ar aš susirgsiu ar nesusirgsiu? Tu gali. Tu gali. Nes tas, kuris gyvena tavyje, yra didesnis už tą, kuris gyvena pasaulyje. Ir atsimet rašto vietą, kurią nagrinėjome neseniai. Dievas pasakė, kad jeigu mes jam tarnausime, jis palaimins mūsų duoną ir vandenį ir nusuks ligas. Nusuks nuo mūsų ligas. Jeigu mes pasiliekame Dieve, jeigu mes gyvename aukščiausioje šešėlėje, jeigu kalbame, kas yra viešpas, jeigu aktyvuojame žodžiai savo tikėjimą, joks maras, tai yra jokia liga nepriartės prie mūsų palapinės. Mes tik savo akimis stebėsime, kas vyksta aplinkui, bet tai prie mūsų nepriartės. Mes matysime nedorlių sunaikinimą. Mes turime tokius pat patikimus Dievo žodžio pažadus apie dievišką išgydymą ir dievišką sveikatą, kaip yra pažadas apie tai, kad jeigu mes pavedame save Dievui ir priešinamės velniui, jis bėga nuo mūsų. Velnis neturi pasirinkimo, suprantate? Nėra taip, kad galbūt jis nuo tavęs ir pasitrauks. Ne galbūt, jis bėga nuo tavęs. Ir tai, kuo aš su jumis dalinuosi, yra ta priežastis, dėl kurios mes su žmona nesergame. Mes tikrai gyvename palaimintą gyvenimą. Mes nebežinome, ką reiškia sveikatos problemos. Mūsų vaikai, kol augo, jie nematė gydytojų. Jiems nereikėjo eiti pas gydytojus, nes jie nesirgo. Ir kai mūsų jaunėlis, jam buvo 16 metų, jis turėjo dalyvauti tokiose sporto rungtynėse ir dalyviams imdavo kraują, ten patikrindavo. O sakau, jis gyvenime nebuvo geręs jokių vaistų, jokių skiepų, nieko. Mes tiesiog melsdavomės ir viskas buvo gerai. Tai kai gydytojas paėmė kraują, jis išlėkė į priimamą, kur sėdėjome mes, nu visų vaikų tėvai, ir sakė, ar tai yra jūsų sūnaus kraujas? Ar tai iš tikrųjų yra jūsų sūnaus kraujas? Ir aš nesupratau, ką jis nori pasakyti, sakau, nežinau, tai jūs žinote, iš ko paėmėte kraują, o kas atsitiko? Ir jis pasakė, per visą savo darbo istoriją aš nesu matęs tokio tobulo ir sveiko kraujo. Tai yra pats geriausias, pats švariausias, pats stipriausias kraujas, kokį aš kada gyvenime esu matęs. Ir jis nesuprato, kaip taip gali būti. Tai va, taip atrodo kraujas 16 metų vaikinuko, kuris niekada gyvenime nevartojo jokių vaistų, nebuvo skiepytas, negėrė antibiotikų ir taip toliau. Sveikas kraujas, gydytojai stebėjosi tokiu krauju. Sako, čia yra žmogaus kraujo pavyzdys. Ta prasme, koks turėtų būti kraujas? Ir aš suprantu, kad kai kuriems iš jūsų, kurie klaustės, nu aš atrodo kaip koks lunatikas, keistuolis, ta prasme, ne iš šitos vieto. Bet aš jums pasakoju, nemelodamas, kaip aš gyvenu ir kokie yra rezultatai. Ir jeigu jūs šiandien einate pas gydytojas, geriate vaistus, skiepijatės, tai yra jūsų reikalas, aš jūsų nesmerkiu. Aš tiesiog jums noriu pasakyti, kad Dievo žodis žada tam tikrą gyvenimą tiems, kurie jo tiki. Tiems, kurie yra iš jo. Ir aš siekiu to gyvenimo standartų ir nesuprantu, kodėl turėčiau gyventi kažkaip kitaip. Ir jeigu tu šiandien susirgai, ar yra kažkas tavo sveikatoje, ir tu nemoki išgyti tikėjimo, ir tau reikia medicinos pagalbos, viskas su tuo yra gerai. Bet aš tau sakau, jeigu tu nori, reikia pradėti nuo dabar. Tu gali išmokti gyventi taip, kad naudotum tikėjimą. Ir kad tai, ką Dievo žodis kalba apie sveikatą, būtų tavo gyvenimo reali kasdienė patirtis. Taigi, aš noriu palinkėti tau, kad tu atmertum akis į Dievo žodį, pradėtum tikėti tuo, ką jis kalba, ir suprastum, koks gyvenimas tau šiandien priklauso, kadangi tu esi Jėzuje Kristuje. Ir kita vertus, visa tai netaps automatiškai tavo gyvenimo patirtim, jeigu tu nepradėsi praktikuoti tų dalykų, praktikuodama savo tikėjimą. O tikėjimą reikia praktikuoti, pradėti nuo mažų pergalių, nuo mažų žingsnių. Nes jeigu nebus ištikimas mažame, kaip tu paimsi didelius dalykus, kaip tu įveiksi didelius iššūkius.
To aš tau ir linkiu. Būk išmintingas. Dievas tave myli, jau esi palaimintas. Būk išmintingas. Mokykis gyventi tikėjimą.